Labas vakaras, bet Safe LKL čempionato žiūrovai šiandieną. Atvykome į Panevėžį, kur netrukus prasidės dar vieno šio čempionato rungtynės. Panevėžio Lietkabelio krepšininkai savo žiūrovų akivaizdoje priima svečius iš Šiaulių prieš Klaipėdos Neptūną. Šis rezultatas, manau, neturėtų patikti Panevėžio Lietkabelio gerbėjams. Ultras! Taip, vienas Šiaulių ginklų turėtų būti greitas puolimas, kai Lietkabelio ir Dimetas, ir Jesaitis Lietokas reikia pasistengti bėgti. Čia Panevėžio Lietkabelio pozicinė ataka, Džemaras Vilsonas į kairę pusę. Gerai, ten jį pasitinka Žemaitis, bet nesustabdo. Matome, toliau demonstruoja solidų žaidimą. Na, jeigu vertintumėm šių dviejų komandų pasirodymą, Panevėžio Lietkabelio žaidimą reikia ieškoti korekcijų savo žaidime. Ojojo, koks metimas! Gal iš 9 ar 10 metrų. Kamuolys aplink 3 taškų liniją. Surastas Kulvietis, šis iš toli ir iš karto nubaudžia šiauliečius Panevėžio komandoje šiandien geriečiai. Na, natūralu, vakar skrido iš Vokietijos. Nimliai! Šiaulių komandos mažylis mažina skirtumą. Tačiau atsikovoja. Kamuolį puolime Panevėžio Lietkabelis, Tarolis ir antros. Kulvietis. Taip, Saulius Kulvietis. Nu, negalima. Na, dar šiek tiek naujienų iš Klaipėdos, ten labai netikėtas rezultatas kol kas. Į pusę ėmė 2 taškus, po kurių Lietkabelis turi 4 taškų pranašumą. Čia jau skilė Lietkabelio gynyboje ir krauna iš viršaus Stankevičius kamuolį, kur lyderio rolė buvo piešiama Emanuelio Mokbo, tačiau be jo Pasvalio klubo žaidžia geriau. Taip, labai teikliai pasibėjai, geras pavykimas. Galėjo, bet to nepadarė, leido šiauliečiams pelnyti taškus. Lukošiūnas tiesiog fantazija jau ne tik atsitėsė šios dienos rungtynėse, bet ir susikūrė gana apčiuopiamą pranašumą. Kulvietis tą pranašumą dabar braukė. Bando aštrinti ataką, Kulvietis iš 3 taškų zonos ir štai tokia. Panevėžio Lietkabelis. Kupšas dabar jau gauna kamuolį savo dėkingoje situacijoje ir trečiajame. Savo pražangos puolant. Na, kad kontaktas tarp krepšininkų buvo faktas, o čia gražiai. Gražiai žaidžia šiauliečiai, pakabintas kamuolys arti krepšalį. Rezultatas nekinta ir po šio Pauliaus Valinsko metimo. Kulvietis dar kartą iš toli jis. Ir čia jau kažkokiu būdu kamuolys vis tiek atsidūrime. Bando uždaryti Valinskas. Bowenas iš toli meta jis ir meta taikliai. Nors, na, kaip ir čia Panevėžyje. Nimliai, gerai, numestas kamuolys Urbučiui, Arminas Urbutis, visas rungtynės tylėjas, dabar pataiko iš 3 taškų zonos. Gynybos sistema, vėl aikštės gynyba, pažiūrėsime ir perėsi kombinuotą, ir Egbo. Na, individualiai tai tikrai labai paėdų, pelnė 2 taškus ir vėl kiek apdirbdė Lietkabelio pranašumą, čia paskutinio jo ataka, ir štai tokia. Trečiojo kelnio pabaiga, kurioje sužiba. 24 taškus ir Egbo braunasi prie krepčio ir net susidūrė su varžovu, sugeba pasinauja nacionalinės krepšinio lygos pirmenybėse. Griciūnas, antras jo tritaškis šį vakarą. Jeigu Griciūnas pradės pataikyti tokius metį Kupšo ir Udro, ten kieta kovarčiau krepšio, buvo vienas perima kamulį ir greitajame polime 2+1. Simavicas ten vaikiškai bandė statyti Bauvena. Nes žaidžia tik komandos lyderis. Taip, čia Žemaičio skrydis, kontaktas, taškai su pražanga. Net nebebandė gelbėti rungtynių. Jesaitis dabar iš toli ir pačioje rungtynių pabaigoje. Dabar 8 iš 30 ir Lietkabelis rezultatyviose rungtynėse iškovoja pergalę 3 kartą. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.